Šmutkės sukrautas. Pusėvis paliekam tik tai nugulėtą žuolę. Ir varau į Bratislavą. Tad išeinu iš tos pievos ir papasakosiu, kaip sekėsi. Tai vat, šituo keliuku atvažiavau. Tas keliuks net nėra pažymės žemėlapį. Tai jį atradęs tikrai nudžiugau. Ten toliau vartai, ten nežinau, kažkokia kaip... Neįsivaizduoju, kas ten, bet kažkoks privati teritorija. Taip, čia pavažiavau kokį kilometrą. Ir nusprendžiau čia apsistoti. Visur šiaip šlaitai iš abiejų pusių. Čia yra kažkokia pelkė. Ten irgi matęs kalniukai, taip nepataiks vietas. Tik va čia tokia lyguma, tai man labai tiko. Miegojau čia tai labai gerai, buvo ganėtinai šilta naktis. Tik paryčiais apie 4 valandą sutraukė kojos mėšlungį. Prasikamavau kokie 15-20 minučių, kol nustojo skaudėti. Ir nusprendžiau pusvalandžio ilgiau tada pagulėti, kad tikrai tą koją pailsėtų. Tai dabar 6 valandą, kai startuoju. Pusvalandukų vėliau negu vakar ar užvakar. Ai, dar kraudamasis daiktų žiūriu, ant mano galins tašės silantas išsitaškęs, tai turėjau prasidūręs padangą pasirodo, bet tokia pat kieta su kokia ir išvažiavau. Dabar iškart varau papusryčiauti, tada pasisukinės biškį po miestą. Kažkokia pikta pardavėja buvo. Pasiėmiau kavos. Sumuštinsiu iš pieno, bandelę su persikais, energetinio vandens. Nes neradau paprasto vandens, nežinau. Elektrolit boost. Kaip neskaniai kvepia. Bet rytais tai fainiai pasivažinės po tokį didelis miestas. O vakar Vienoje buvo tikrai sėkinantis eismas. Dabar tuščia, smagu. Čia jau spėjo ir laukus nušienauti. 44 km biškį savo pailsėti. Šiandien taip neblogai vėjota. Yra kas veikti. Vyksta mišios. Biškį pasiklausysiu. Esu pramynęs šiandien 60 km, bet vis dar jaučias tas raumo, kur naktį traukė mėšlungį toks įsitempęs. Netraukia, neskauda, bet neduoda apie save pamiršti. Slovakai žiūriu irgi daro tą dalyką su pušim, kaip Austrai, jau ne pirms miestelis, kuriame matau. Austrijai tai iš vis kiekvienam buvo.
kaip man patinka, ką Garminė rodo, kur yra fontaniukai. Hell yeah! Išpyliau tą izotoninį būstą, kur ryte pirkau. Labai neskans gėrims, toks, net nemalon pasidarė paragavus. Išsiploviau gertuvę, įspyliau normalaus vandens. Varom toliau. Pomidorų sriubos pasiėmiau. Manau, bus labai skanu. Labai gerai. O, pagaliau ženklas. Česka Republika už kilometro. Kokie pikti namukai. Šaltas snikeris ir pepsis. Beprotiškai karšta. Nu, tas pepsis pro mūšą pavažiavau, dabar visai smagiai, bet karšta. Dabar jau turbūt netrukus pradės kristi temperatūra, bet prasidės kalniukai tuoj. Bet aš pats pasirinkau šitą, tai negaliu niekaip skųstis. Gi atostogauju, linksminuosi. Biškai pakrito temperatūra 2-3 laipsniai ir iškart žymiai geriau galima važiuoti normaliai. Nes kai buvo 27, atrodo net kvėpuoti nėra ko. Dabar pravažiuoju šitą miestą, kurį užmiršau, kaip vadinasi. Ir kylu į kalniuką, pasižiūrėjau ir tikimybė, kad man kažkur viršų reiks turbūt miegoti, nes nusileidus kaip ir nesimato, kur būtų galima. Dabar ateinant 13 km visą laiką į viršų. Reikia susitaikyti su tuo. Galvoju, kad užkilus jau bus tamsu ar dar ne. Turiu spėjimą, kad bus. Vargiais negalais užkilau į tą kalniuką. Geriausia tai buvo čia jau prieš pat pabaigą, likus ten kokiam gal paskutiniam kilometrui kelio. Tokia sankryža buvo, privingiavau iki jos. Pradėjau leisti žemyn. Žiūriu, ne tą posūkį paėmiau. Tai teko vėl kilti ir užbaigti tą kelią, kurį iš tikrųjų turiu. Pavargau. Išgėriau visą vandenį, bet žinojau, kad už 7 kilometrų yra toks šelteris, prie kurio turėtų būti šaltinėlis. Tai ten prisikėlsiu ir dabar yra 9:30, tai dar galiu pavažiuoti kažkiek. Šiaip neįsivaizduoju, kur miegosiu, tiesiog
Baig važiuoti ir žvalgytis. Jo. Dabar biškai lengviau bus leisiuos, dar pūstų pakilimų, bet iš esmės leisiuos. Pavažiavau dar apie 20 km pasiekiau tą dienos normą, 2 kažkau. Tai žodžiu, rytoj liek mažiau negu 200. Radau čia prie tokio tvenkinuko, atrodo žvejų pamėgtas tokie mygiai vietikę. Tai va čia ir nusimesiu savo bėvį. Turėjau keltis prieš 45 minutės. Išjungiau žadintuvą ir vėl užmigau. Tai dabar jau po 6. Reikia greit susikrauti daiktus ir varyti. Nu va, susirašiau, judam. Čia toks biški erkynas buvo, radau, nežinojau, kokį 8 gal erkis iš visur. Tai išsipurčiau, išsikračiau visus daiktus, nesinorėtų parsivežti. O pasižiūrėjau, čia visai šalia ir miestoks ir degalinė turėtų būti. Tai tikiuosi bus galima kokį sumuštinį kavos atsigerti, papusryčiauti. Dar ruošdamas žiūriu, va čia šitai yra skylė, dar kažkur buvo. Čia gal. Čia matosi tokių mažesnių šlapių. O jiems tai normaliai aptaškyts ant tašys tokia kraujo linija. Bet padanga kieta, gerai. Pasiėmiau buritų, vieną į kišenę ir vieną dabar. Šitą kišenę, nes šitą aplaiščiau vandenį pildamas. Spraits į kišenę. Čia bus priešpiečiai. Čia pusryčiai. Tai vadovui žiūriu, kas čia beliko, tai iki ostrovo apie 100, iki sienos apie 9, iki finišo apie 108. Kažkokia sunkiai pradžia, niekaip neužsikur. Vėjas, panašiai kaip vakar irgi, tai gal labiau šuorinčia. Taip ir užmigti būtų galima. Esu Ostrovo priemiesčiuose, galvoju, įvažiavus į miestą reiks jaučiu kažkokios sriubyts, kažko vėl, kad skrandžiui būtų maloniau. Ir tada važiuoti, nes vakar per mažai valgiau, realiai tik tai tą sumuštinį ir sriubos, tai dabar skrandis irgi jaučiu, kad negalėtų turbūt ilgai tempti. Tai reikia dažniau, bet lengvesnį maistą. Kažką susirasti reikės. Sriubos vėl turbūt. Arba aš kaip norėčiau kokį troškinuką. Niekur nėra. Arba balandėlių. Matau vandens lašiuko logotipą. Tai varau prisipilti vandens ir ieškoti sriubytės.
Va, matau jau kranelį. Atneši vis puodą. Galvoju, reikėtų į gertuvę susipilti sriubos. Bet tai gerai tas sriubas suėjo makaroniukai su sultiniu. Pakartojau gal kokias 4 lėkštas. Bet įveikiau tik pusę bliūdų. Net pusės neįveikiau. Tik temperatūrą sukėliau ir viskas, aš iškart nebepavažiuoju. Dabar rodo 28 laipsnių šilumos. Lieka beveik 120 km išvažiau. Bet iki kokių 6 jaučiu, aš neproduktyvus dabar. Atsisėdau čia taip, vėjas tiesiai į veidą pučia. Pavėsį atgaivina biškį. Pasėdėjau dabar čia, nežinau, 10-15 minučių turbūt biškį atsigaivinęs jaučiuosi nuo to vėliuko. Lenkijos siena čia pat. Už kokių 3 kilometrų. Tai dar biškį virš 100. Lenkija? Lenkiškai degalinė, oi kaip pasiilgta. Turbūt ledų. Galvoju ledų. Mineral water, Snickers.
pristatau Opolę. Miestas, kuriam prasidėjo ir miestas, kuriam baigėsi mano šia kelionė dviračiu. Na ir štai mano mašina. Jau ją matau. Ten pat, kur palikau. Labai greitai prabėgtos 4 dienas, bet buvo labai smagu. Džiaugiuosi išvažiavęs, nors norėtų pasivažinėti ir truputį ilgiau, bet pakako tam, kad pabėgti nuo rutinos, tam, kad įsižemint, šiek tiek pamiegant ant žolės. Labai geras laikas. Smagu, netikėta buvo, kad aplankysiu tiek daug skirtingų vietų, nes tikėjau pasivažinėti kažkur tiesiog netoliese čia. Super, rekomenduoju.